Kažkiek kiek jo prenumeratorių turiu, reikia pažiūrėti. 500! O aš galvojau video padaryti 500 prenumeratorių pro... Ačiū, reikia greit pasiruošti za to paso. Kurme... Kur tu servetėlį, servetėlį? Viskas pasiruošta, galvojai. Ačiū. Reikia pradžią sugalvoti. Gerai. A jau, gerai nesuvaliau stalą, reikia slėti ar ne. Kągi, sveiki visi, su jumis sveikinasi Matsubagas. Ir štai yra mano setupo video. Ir pirmas dalykas, kurį jums noriu pasakyti, tai jog 500 prenumeratorių progą darau ne tik setupo video, bet ir giveaway'ų, tai atiduosiu Payday 2 ir likite iki galo, jeigu norite sužinoti, kaip tai laimėti. Tai ką, pradėkime. Tai štai, mano klaviatūra yra Karura K502, tai yra žibanti klaviatūra, 7 spalvom žiba. Ausinės iš tikrųjų yra labai paprastos, aš tiesiog nusipirkau jas Norfoj laikinai, kad tokios būtų, nežinau, kad nu, galėčiau kad video kurt. Na ir toliau yra mano mikrofonas. Štai jeigu matote, yra mano mikrofonas. Tai yra BM800 ir aš jums parodysiu vieną dalyką, kurį aš padariau. Ir tai yra, aš jį įdėjau į karboną, kad jisai gražiau man atrodytų. Tai dabar kiečiau lyg ir atrodo, gal ir ne, nežinau. Nu, bet saino man taip gražiau kažkaip. Na ir toliau yra mano stovas. Stovas yra paprastas. Nežinau, tiesiog radau stovą pirkti, va, viską galima daryti su juo. Ir yra filtras. Filtras yra skirtas tam, kad jeigu kaip pučiu, nu, kad nebūtų labai negražos garso tokio. Yra pelė, mano paprasta labai belaidį pelytė, nereikia man žaidiminiais kokios geros pelytės. Na ir toliau yra visas mano stalas. Mano stalas yra gryno medžio, ne kad paprasti, kur būna apvilkti stalai, tarkim. Bet čia yra visas medinis stalas. Tai va, čia vienas ypatumas. Ir štai yra mano ekranas, per kurį aš kuriu visus šitus video. Nu ir be kurio beveik kaip ir nebūtų video. Bet tuoj parodysiu dar vieną geresnį dalyką. O mano ekranas yra HP V, nu tai W2207H. Jeigu norit, tai pasižiūrėkit. Ir toliau einame į apačią. Na ir leidžiame žemyn ir pažiūrėkime, kągi mes turime po šiuo stalu. O čia yra mano kompas. Ten biškiai laidai. Nelabai man juos eina sutvarkyti, nes jie man maišosi tiesiog. Ir palaukit, aš jį tu įjungsiu. Na štai ir kompiuteris įsijungė. Ir dabar pažiūrėsime, kas jau yra viduje. O viduje šiaip nieko tokio jau ypatingo ir nėra. Tik tiek, kad jisai gal gražus yra ir viskas. Na ir štai kompiuterio vidus, kuriame nelabai kažką gal ir matot. Ten dar biškį laidai tokio eina. Na bet nieko ten. Čia yra du ventiliatoriai papildomi. Na šiaip ne kaip ir papildomi, bet tiesiog ventiliatoriai. Tada yra mano vaizdo plokštė. Štai čia. AMD Radeon RX 408. Ne, AMD Radeon MSI RX 480, kuri yra 8 GB atminties. Ir toliau yra mano Corsair RM850X motininį. Maitinimo blokas. Toliau mano pati blogiausia, mano ir silpnoji vieta kompiuterio. Tai yra šitas aušintuvas ir pats procesorius. Nes man tiesiog lievas jisai. Nu,
nu man gadina visą reikalą. Per jį man nelabai, nu FPS'ą dropino man per jį labai kai kurių žaidimų. Na ir šitas kompiuteris dar, pamiršau paminėti, yra 1 terabaito atmintis. Ir procesorius yra 3,4 GHz. Na ir ką dar čia, aš neparodžiau. Net nežinau. Mano setupas. Čia nėra kokių LED lempučių aš neuždėjęs. Už galo, bet galvoju dar gale lemputes uždėti, kad visas gražiai atrodytų. Šviestų gražiai. Na ir kai bus tamsu, aš jums parodysiu dar vieną mano papildomą dalyką, kuris atrodo labai gražiai pagal mane. Na tai susitiksime, kai bus tamsu ir tada pasakysiu konkurso taisyklės. Na ką, geriau atėjo vakaras ir tamsu ir noriu jums parodyti šiaip savo tokį dalyką, bet man jisai patiko. Tai nekreipk dėmesį ten į tuos laidus, juos dar reikia sutvarkyti tuos visus. Ten, nu žodžiu, sutvarkyti jie bus, bet dabar aš parodysiu jums tokį dalyką. Už 3, 2, 1. Tantaran. Ne, šiaip čia toksai dėl thumbnail'o, ne gal maždaug. Labiau, nu bet nežinau. Tai jeigu norite įstoti į konkursą, jums reikia pasidalinti šiuo video su draugais, pakomentuoti hashtag duokpaydaydu ir paprenumeruoti mano kanalą. Ir viskas, tik tiek reikia, kad laimėtumėt paydaydu. Ir viskas, labai paprasta, tiesiog prenumeruoja mano kanalą, pasidalinam šiuo vaizdo įrašo su draugais, kad daugiau dalyvautų. Ir komentuojam hashtag duokpaydaydu. Ir viskas. Na ir ką, susimatysime kitame video. Ate.